Ką, sveiki atvykę į Sulėtą Ispaniją. Atvažiavom pirmą dieną. Jo, ja, keliaujam. Oras pasakė. Na, super Ispanija. Stapučia striukia, kaip namie. 9 laipsniai, lietus lyja. Kebabas. Einam kebabą, nes neveikia pardas. Hola. Hola. O, Hawaii Express. Nu, Gediminai, ką mes veiksim? Šiandien tai turbūt nevažiuosim. Nevažiuosim? Kur važiuosim? Valgyt. Paėlijos tik paėstus. Atvažiavo. Tam. Terebėdėm. Jokio paminksnimo nieko. Žinoma. Kaip stygą. Vyksta reikaliukai. Lietus pila. Mūsų namas maždaug čia. Tai mano reikės važiuoti. Čia taip. What the heck? Nu ką, dieną užskaitom. Ir toj laukia rekoveriukas tikriausiai. Karvytė. Koks spam kilo, nedaugiau. Ragai. O dabar einam valgyti ir valuotis koją. Teverkai! Einu, aš gal treningus. Ką manai apie šitą stovyklą? Mano stovyklas įspūdžiai geri. Jau gultukas stovi ten. Tai rytoj galėsi normaliai pasiteginti ant gultuką. Jėga. Pirksiu dar kartą. Linai, ką manai apie stovyklą? Labai gerai, labai džiaugiuosi. Važiuosiu dar kartą. Arturai? Reikia daugiau skilimo. Žilinai? Grįšim ir nuomosimės namą dar aukščiau. Reikia kilometrų. Tam, gerai. Geri kalnai. Vasariškas oras, palyginus Lietuvą. Super. Kartočiau daug kartų kas met. Ir dabar tik reikia tikėtis, kad būtų daug varžybų šią vasarą. Nu, Gediminai, tiek į kadrą. Reik pasiselfinti prieš kolderatės. Šitą gražuolį. Kurį mes to įkarsim. Ką, įpusėjom kolderatės. Geras kalnas. Smagus. Oras ne per karštas, tai super kelia. Kilti vaizdai. Vamos, vamos! Vamos, vamos, vamos! Sėdi savo nabagas Gediminas. Su šalios. Kad manęs laukti reikėjo su šalai. Ne, dar normaliai pamyžuvo. O, gerai. Amerikano. Gracias. Wow. Ką manai apie dizainą, pateikimą? Čia gera kaina. Gera, užskaitom. Thank you.
Taip, nu. Kur? Čia. Ne. Žodžiu, ką tik užsisakiau pyragaitį su kava, bet ant tiek ne kažką, kad dabar net gaila buvo. Bet tiesiog suvalgiau, nes energijos reikia, nes dar liko 5 kilų. Tai žodžiu, nesėkmė. Ką, veikla baigėsi. Rytoj dar čia būsim, bet ryte lyja, o vakare dviračius paima, tai tikriausiai nepavyks išmyti. Gera diena buvo. Ką, važiuojam į Lietuvą. Rengiamės pukinės triukės, žemines aprangas ir minam toliau.